Да спалди? Ева, да прокатиш внучи, като кръшни, ами ръщна, не възпалчу и ръщнят. И ти продължава си нога. Ще не нещо трябва, що да... Кажа. Кяде хмава ден, всеки ги ве, всеки ве се шлики ги ве. Сега сгънтали са нима ти. Пагали обои ги си корона, ти кай там. Ева, възкъс. Сейкъс. Ви се гадам мъжуват тусент, тъкрай. Didešim, didešim pirmieji buvo labai greitai praėmėti. Didešim antrie atėjo ir staiga viskas pagerėjo. Dabar 23. Iki koronų, jo, dabar 23 atėjo. Gerai, nebaigiau. Gerai, tai aš praeitą kartą išmokau, pavyzdžiui, svajoklę, ne, dainą. Aš pagal natas, pagal dainos žodžius ir akordus žinau, kad reikia pirmo akordo man braukti ant jo, ant skiemo jo. Antrą akordą braukiu ant žodžius tavo. Ir trečią akordą ant skrėjantį. Jo, tavo skrėjai. Tai aš dainuosiu dainą. O svajoklė, mano mielas svajoklė. Tai no. Ne tavo, tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė. Tai tik skrėjantis vėjantis. Taip, tai tu labai puikiai prisimeni, kad ar ne, reikia atkreipti ne tik tai akordus, kad jie parašyti virš žodžių, bet virš kokio skiemens. Ir jeigu tiksliai padaryti, turi tiksliai būti virš to skiemens. Yeah. Aišku, tai lietuviškam internete retai pasitaiko. Bet kartais klaidom būna tenai. Jo, nes, nu matai, eilutėje daug simbolių, o akordas vienas. Ir dažnai, kai net aš, pavyzdžiui, kelčiau dainas, tai turbūt pasitraukti. Žodžiu, reikia gerą valensos, bet šiaip ar taip, šiandien jie išmoks ką, kaip galės šiandien. Taip, bet šito mažai, ar ne, nes dažniausiai tada sako, gerai, aš išmokau, sako, akordus, aš suprantu, kada jos perimti ir va, puikiausiai dinu. Bet ar neskamba bet, gerai. Bet norisi kažkaip daugiau su tą ranką padirbti, ar ne, kad skambėtų, o svajoklį, mano mielas svajoklį, tai ne tavo, tai ne tavo, tai ne tavo žvaigždė. Na, taip jau geriau. Geriau. Ir žinai, tai ką man daryti, kad šitai sugročiu? Nu, tai turi musikuoti, bet. Aš to noriu užduoti myslę. Nu, užduot myslę. Tai čia jau dabar pamoka prasta. Nu, nesvarbu, ar pamoka, ne pamoka, bet myslė. Žiūrėk, čia visiems labai gerai. Žodžiu, man net kurie negrojo gitarai irgi labai jeigu naudinga. Jeigu neišlaikysiu, tai išmetam iš čia. Nu, gerai. Žiūrėk, dėmesio, pasiruoš, dėmesio. Gerai, nu. Nu, ką aš darau? Spė, nieko nedarau. O atspėjai, kiek dabar sekundžių aš tyliau? Aha, čia tu po... Myslė? Tikėjai, 5 sekundės. Va, ir neatspėjai. Apie 10 sekundžių. Ir žinai, kodėl aš tiksliau pasakiau negu tu? Už tai, kad aš skaičiavau. Ne, aš atsupirsis taip pat 1, 2, 3 skaičiavau. Ir jeigu aš skaičiuosiu, tai aš daugmaž galiu pataikyti 10 sekundžių. Jeigu jo. Tu neskaičiuosi, tau beveik nebus šansų pataikyti, nes aš išbandžiau su daugybė mokinių ir nežinau, gal iš kokių 30 mokinių vienas pataikė, ten 9 sekundės pasakė, kada net aš į laikrodį žiūrėjau labai tiksliai. Va, tai lygiai taip yra su ritmu. Jeigu žmogus dainuoja kaip stulpas, o svajokliai, mano mielas svajokliai, tai ne tavo, tai ne tavo. Ir jam, jis nežino, kiek kartų čia duo, 2, 3, tada turi daug, daug teorijos aiškinti, čia 2, 3 kartus čia į apačią, čia į viršų, jis stengiasi mokytis ir žiauriai sunku. Žodžiu, negražiai gaunasi, ir labai sėkiai. Žiauriai sunku ir nesigauna. Tai yra muzikoje paprastas toksai pavadinimas, tempas, ar ne, kada aš su koja mušu, arba kad jūs geriau matytumėte, aš linguoju, aš duodu savo tempą, vat kaip aš sakau, pulsacija, kaip širdis. Ar ne, nes mes kaip bet kokią dainą klausom, tai dažniausiai vis tiek musikuojam galvą, jeigu mum patinka. Ar ne, viskas, aš pasiimu tą pačią svajoklį, mano mielas svajoklį. Ir dabar į kiekvieną tempą, ne, vat kada galvo bum, bum, ar ne, aš prabrukau. Mes jau galim nerėkti, mes mikrofas dabar turim čia jau arčiau. Ne, ne taip toli, kaip anksčiau buvo, kaip aš visą laiką įsiazartinu. Gerai. Nu, neazartiška šiaip esu. Žodžiu, yra ritmas ir klausantis gabalą, aš dažnai pats natūraliai pradedu linguoti, ne, jo, nu, taip, duoti taktą vadinamą, liaudiškai. Tempo. Tai ką aš su to darau? Va, ir aš tada galiu neskaičiuoti ir negalvoti, kiek man čia kartų kaip reiks perbraukti, bet aš kol keisiu iki kito akordo ir braukiu, vat, kol galvo bum, o svajoklį mano mielas svajoklį. Sulyg galvos tavo. Taip. Penkimo, daužimo. Ir paskui žinau, kad galiu dar biškiukai improvizuoti, ar ne, kada duodu vienas, o kada duodu gal, pavyzdžiui, kitą pavabraukiu, o svajoklį mano mielas svajoklį, tai ne tavo, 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 tai
Taip, galiu ir dar sudėtingesnių visokių ritmų prigalvoti. Kitus video galima mokintis, kur tu ten primokiausi. Jo, ten biškiuką yra. Kai jau šitą pamoką atlieka, tada galima visokių ritmų mokintis įdomesnių pridėti prie dainos. Va, ir tada jau širdis plaka, jau daina įgyja ir pulsaciją, įgyja tempą ir man nereikia skaičiuoti. Tu realiai savo kūnų tarsi, žinai, iš... sukuri tą ritmą, sukuri tą tempą, kokį grosi ir tada atitinkamai gali tai perduoti dešinę ranką, kurią dažniau arba rečiau užgauni stygas, brauki per stygą. Už tai tu puikiausiai gali matyti, kad atlikėjai sceną, ar ne, jie labai retai taip stovi. Net jeigu taip stovi kaip stulpas, vis tiek šiek tiek bent ausis judina. Į tempą. Klink, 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 klink. Ja, bet dažniau galvo, arba tiesiog gali jausti lingavimus. Jo, tai jau čia labai kukliai. Kurie ne kukliai, tai laksto po sceną ir kaip turi būti ir dar kokie mušamieji jam pridėjo. Kas viršo, vien, da. Jo, jo. A, ir dar, žinai, prisiminiau vienas dalykas. Aš, pavyzdžiui, kada pradedam su mokiniais grot kokią dainą, sakau, nu, viens, du, trys, grojam. Jo, dažnai taip, trys, keturi grojam. Ir jeigu aš nepaaiškinau, kodėl aš sakau tą vien, du, trys, jie automatiškai taip daro, bet nesupranta, kad nes kada prašau jų ves dainai, jie sako, 1, 2, 3 gro. Jo, tiesiog pradeda, bet 1, 2, 3 gro. Taip. Paskui dar padaro pauzdą, 1, 2, 3 gro. Jo, jie iš tikrųjų reikia paaiškinti, ką mes turime omeny, ko jiems tikėtis, nes jie išgirsta 3, 4 arba 1, 3, tai nežinau, o kas toliau. Nes čia ir būtent yra tempas, ar ne, jeigu aš sakau greitai, 1, 2, 3, tai aš jau duodu tą pulsaciją, reiškia taip aš įgūsiu. Tai čia praktiškai... O jeigu aš sakysiu greit, 1, 2, 3, tam, tam, tai čia praktiškai galvos tas linksėjimo tempas yra duodamas greitis, ane? Taip. Sako, pavyzdžiui, 1, 2, 3, 4, ten važiuoja, žinai, kažką. Tai čia tas 1, 2, 3 ir yra tas tempas, kurio turėtum linksėti maždaug. Arba... Tai širdis, kaip širdį, arba... užvedu ir plaka mano širdis. Jo, arba koja dažnai muša. Taip, koja dažnai muša. Kojas tiesiog eina 3, 4 ir tada pagal tai, kaip pulsuoja, ne, kaip mano kūnas, taip sumai, jau jaučiu tą ritmą, pagal tą tempą aš galiu braukti dešinį ranką. Nes labai dažnai, žinai, ką daro? Pastebėjai, jie pradedantis groja ir galvoja, kad tempas ir ritmas yra vienas ir tas pats. Jo. Ir jie tada ritmų pradeda groti, kaip ir dainuoja. O svajokai mano, mėla svajokai. Oi, aš ne nuo to akordo pradėjau, nuo C pradėsiu, galima ir nuo G beje pagrauti. O svajokai mano, mėla svajokai. Netolygiai, ne tą ranką. Jie pagal kūrinio vis... Tai dažnai, tai lietai, tai greitai, tai lietai. Bet taip kaip dainuoja, o čia yra skirtingas, reiškia pulsacija yra stabilu ir pasikartoja visą laiką, kad aš duodu tempą. O jau kaip dainuoju ir natos įsidėsiu ilgesnės, trumpesnės, čia jau kitas, man nereikia tos sekti. Tos nuolatinis dalykas gaunas, automatiškai tolygiai susidėlioja tie pulsai, kaip vadinti. Metras skaitosi, kūrinio metras. Intervalai, tas sudėtingas žodis, bet metrai. Jo, laikas. Atstumas tarp tų... Paprasčiau sakant, tai yra atstumas, ar ne? Vienodas atstumas tarp vieno ir kito. Va, tarp braukimo, jo. Arba kaip aš gavau, bum, bum, darau vienodą atstumą. Gerai, tai tarkim mes pagaunam jau šitą pulsaciją, kažkas man duoda 1, 2, 4, arba aš pats klausydamas dainą, aš pasileidžiu dainą, klausau, dar negroju, tik klausau ir bandau susirasti tą pulsaciją, tą greitį, kuriuo aš linguosiu, ne? Man pasileidžiu dainą, klausau, o svajokliai, man natūraliai norisi, o svajokliai, man, tai va šitą pulsaciją, šitas greitis, ne? Vadinasi tempas muzikinėje. Čia yra mano braukimo greitis, gali būti vienas iš variantų. Taip. Po to aš jį galiu dvigubai greičiau arba dvigubai lėčiau daryti. Nu, galiu skaidį dar. Jo, sudėtingesnių dalykų, bet pradžiai ne šiaip savo, bet kiek pradedu braukti ir nereikia vien tik vieną kartą ir viskas, nes taip lengviausia. Jau gali drąsiai daugiau, ne? Taip. Tai finiše, jeigu mes teisingai viską padarom, kaip tai turėtų maždaug atrodyti. Aš reiškia, pavyzdžiui, jeigu noriu svajoklį, aš pasirinku tempą. Jeigu aš mokosi, aš galiu lėčiau. O svajo, ne romantiškai, aš galiu, jeigu man gerai, ne, o svajoklį, man. Tai aš tą 1, 2, 3 ar nepasirinku. Taip kaip aš šiuo metu jaučiu. Kaip grotum lėtai ir kaip grotum aktyviai. Taip, aš, pavyzdžiui, dabar romantiškai pasižiūrėjęs pro langą, toks vėjukas, lietutis ir taip romantiškai, ar ne, tai aš pasiimu lėtai, šiek tiek liūdnai, o svajoklį, mano svajoklį, tau tai ne tavo žvaigždė, tai tik skubantį skrėjantį tau. Ir visai gerai. Tai tik skrėjantį. Bet taip gali būti, tai nėra blogai, ar ne? Bet jau įdomu, negu vieną kartą prausiu. Va, aš galiu greitam tempę, tum, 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 ar ne, o svajoklį, mano mielas svajoklį, tai ne tavo. Ir kaip jau kalbėjom, aš galiu kaip galvą atgal, ar ne? Dvigubai greičiau, svajoklį, mano.
Ai, tipo, kai darai šitą linksėjimą, ne, tai ant vieno linksėjimo į priekį linksiu, tai aš braukiu, bet taip pat atgal, kai grįžtų su to pirštu, ir galiu braukti atgal su visą ranką. Pavyzdžiui, gal su braukiamas į priekį, atgal, ir atitikmuo būtų. Į priekį, atgal. Šiuo atveju aš iš vis pavarijavau, ne vieną kartą pagrau du greitai. Natūraliai galva linksa. Atrodo kvailokai keistai, bet žinot, kai groja, kai atlikėjas scenoje arba, nežinau, YouTube'e įsirašai arba žiūri kitus žmonės, tai visai kietai atrodo. Nes jeigu sėdėtum ir tiesiog groji natūraliai, tai toks, nu, kaip akmuo, net neįdomu. Pastebėsi pats atlikėjai, ne, dažnai... Taip, jeigu tu įsijautiesi į muziką, tu negali tavo kūnas nereaguoti į muziką ir tu vis tiek reaguoji ir savo kūnų. Gintarą pastebėsi labai mėgsti, kai groja, tai jau taip įsijautęs, ir net tikrai įsijauti ir labai gražiai. Bet žinok, beje, tarybiniai mokyklai mums kartais mokino, kad ne, svarbiausia muzika ir pats turi nei akim nevirti. Ar rūsą laiką? Gerai, kol nepradėjau. Buvo ir tokia mokykla. Tai viskas, mes pamokinam, gerai? Jeigu suprato. Tai, nu, žodžiu, suprato? Parašyti. Jo, parašyti komentarį visą laišką. Gerai, iki. Viskas, iki tą kartą. Dėkui iš pamoką, aš nežinau, kaip čia sveiki. Tikiuosi, viskas įsirašė. Ate. Šitą pabaigą bus labai keista. Galit, jeigu norit išmokti groti gitarą, nuorodą pačioje. Uždėsiu. Gerai.